Tai Edvinai, vasarą, kaip ją praleidai, ar palsėjai, pasportavai? Labai gerai praleidau ir palsėjau, ir pasportavau, ir pridėjau to, ko trūko, ir youtuberiu tapau, tai vasarą pasaka. Kokie pagrindiniai motyvai buvo pasilikti Jonavoje dar vieniems metams? Buvo viena šiaip pagrindinių priežasčių vis tiek, kad susilauksim dukrytės lapkričio mėnesį, tai norėjau būti šalia, todėl užsienio variantus visus atmečiau. O kai susidėliojau, kad reikia mėgautis gyvenimu ir supratau, kad Jonavoj mėgausios to gyvenimu ir žaidimu labiausiai. Rugsėjo mėnesį FIBA Europos atranka vyks mum Jonavoje. Kaip manai tai pakelia, kiek tai pakelia mūsų šansas kvalifikuotis į pagrindinį grupę etapą? Manau, namų sienos visą laiką padeda, bet manau, kas svarbiausiai, kad žiūrovai turės šansą ateiti į areną, palaikyti mus, pajustą vis tiek europinį krepšinį, kas Jonavoj bus pirmą kartą. Tai čia vien dideli plius.